Sveiki. Na ką, paskutinė, atsikratyk boso visai vasarai kelionė, atėjo į Talk Shows parką. Labai arti mūsų pėsčiomis galima ateiti į nuostabią vietą, kurioje tikėtina bus daug karščio ir vandens. Keliaujam kartu. Puiki, nuostabi, nauja krosnis paruošta kepti picas. Siūlykit geriausius picos receptus, ruošiu krosnį ir kepsime. Puiki vieta ne tik vienam, dviem, bet ir kompanijai nedideliai susitikti. Ugnis užkurta, ruošiame patiekalus ir prasidės pramogos. Tikrai tik boso, visai vasarai, finalas. Viskas padaryta, visos vietos aplankytos, visi iššūkiai įgyvendinti, visas vietas įsisavinau ir linkiu jums tai padaryti. O dabar paskutinis boso šuolis.